Sveiki visi, su jumis sveikinuose Šantanas ir šiandieną Laisvės TV X kanale esame Vilniuje, Lietuvos karo akademijoje. Šiandieną pasistengsiu įvykdyti visas užduotis ir pasižiūrėsim, ar aš tapsiu kariūnu. Einame į vidų ir pradeda mūsų dieną. Sveiki, Antanas. Ir aš iš karto su klausimais, tai pirmas klausimas būtų, ko reikia, kad įstoti karo akademiją? Turbūt svarbiausia motyvacijos. Motyvacijos ir noro nepasiduoti sutikus kažkokį sunkesnį barjerą. Jeigu tai tave veža, jeigu tu nori būti karininku, tai tikriausiai ir būsi. Nes barjerų pas mus pakliūti yra nemažai ir įrodyti, kad tu tikrai esi to vertas, reikia pasistengti. Tada gal galit plačiau, bet trumpai papasakot, kaip vyksta visi tie mokymai ir ką jūs čia atveikėt? Tai pirma, tas žmogus, kuris nori tapti karininku arba pradžiai viso to kariūnu, kas yra karo akademijos studentas kitaip, turi praeiti tinkamumo testą arba atranką, paprastai sakant. Tai vienas iš atrankos elementų ir matomas šitoje aplinkoje. Šiandien dar turėsit progą su kandidatais pabendrauti arčiau. Tai vat būtent tie kandidatai atvyksta į karo akademiją 2 dienoms parodyti savo tokių pirminių gebėjimų, reiškia, kaip jie geba mąstyti, kaip jie geba formuoti komandą, kaip komandai vadovauti, kokias turi asmeninės savybės, žinias, kokias turi apie karybą, apie NATO, apie politiką, apie visus globalesnius dalykus, tiesiog kaip masto. Ir be abejonės įrodyti savo fizinį ištvermę, fizinio tinkamumo testą išlaikyti. Ir dabar einame pabandyti išspręsti testą, kuris truks 1 valandą, visą valandą. Einam pabandyti. Tai va, ką tik po testo, visą valandą sprendžiau. Ir iš pradžių, kai pradėjau, buvau visas pasinėręs į šitą testą, sprendžiau, bet kai prasidėjo užduotis su skaičiais, su matematika, man čia buvo peilis visiškai. Nu ką, dabar einame fizinio pasiruošimo pabandyti. Tai va, prabėgau, labai nepatogu su džinsais, o dabar draugai važiuojame į Pabradę ir tenai bus tikros pratybos, tai dar daugiau iššūkių ir dar daugiau visokių fizinių, man atrodo, užsiėmimų. Pamatysim, aš jau išsekęs. O kokios yra, tarkim, ateities karjeros galimybės baigus čia? Karjera Lietuvos kariuomenėje, visoje Lietuvos kariuomenėje, tai pradėti galime nuo pėstininkų būrio, reiškia, bet kuriame iš batalionų, baigti galima na, tuo pačiu kariuomenės vadu, reiškia, o tarnyba keliauja per įvairius dalinius, nuo Vilniaus iki Klaipėdos, ar ne, Rūkla, Šiauliai, Panevėžys, Tauragė, kas tik tais nori. Gyvenimas gan dinamiškas, kas 3 metus tu keiti poziciją, augi aukštyn, reiškia, gauni įvairius naujus iššūkius. Tai yra puikus būdas ir savęs ieškoti, nes jeigu tu ir atėjai galbūt vildomasis, kad tu norėsi vadovauti pėstininkų būriui, bet vėliau tave tarnybos vėjai nupučia, kaip mane, pavyzdžiui, bendrauti su žiniasklaida, ar ne, tai to aš irgi nesitikėjau ir negalvojau, bet pasirodo, kad kur tu galbūt esi labiau tinkamas, tave gali ten nublokšti rotacijų vėjai. Tai ką, draugai, atvažiavome į Pabradę, į miškus. Kol čia važiavom, jau spėjau 5 kartus pasiklysti, bet dabar laukiame kareivių, kurie man atveš uniformą ir būsiu nematomas miške, prasidės mūsų pratybos ir labai tikiuosi, kad leis palaikyti ginklą. Pradedam. Visada prieš įsigyjant ginklą turiu patikrintis, ar yra saugus. Štai čia yra mygtukas. Čia yra spina. Atitraukti spiną ir šitą mygtuką paspaudi į viršų. Aha. Ir užsifiksuoji. Tada saugus. Tada užsifiksuoji ir pažiūri į vidų. Matai, dabar nieko nėra. Aha. Ten būna šovinys. Okay. Nieko nėra, reiškia, šitas ginklas yra saugus. Kada ant šito balto kitiklis, reiškia, tu negali šaudyti. Taip. Kada bus čia, matai vieną kulką. Pavieniai šuvis išausi. Aha.
vėl iššausi, kada čia, spausi, laikysi, bus automatinio ugnis, okay. Bet automatinį nešaudyk su imitacija. Nu. Prijung dėtuvę, turi trakštą. Jo. Šitai, ne? Jo. Mhm. Gerai, dabar jeigu norėsi šaudyti, čia kaip minėjau yra spina. Paimi dešinę ranką, paimk pats. Užtrauk iki galo ar laikyk. Laikau. Trauk. Trauk iki galo, stipriai. Ai, šitai. Ir atleis. Dabar ginklas yra užtaisytas. Aha. Dabar jeigu norėsi, tu iššausi. Gerai, tai sausą davinį davė išbandyt. Ir va, kolega padės viską išsiaiškinti. Pagrindinis, kas yra pas jūs jautieną dar atsakėt. Aha, jautieną. Taip, tada duonytė, riešutai migdolai. Ir džemas, šokoladas, arbata, jo. Okay. Tai realiai yra dabar spiritinės tabletės, tarkim, kai šiltas laikotarpis, tai ne visada, bet darosi arbatą. Čia priklauso į 3 paras bent jau vienas šiltas maisto davinys, bet čia koviniam sąlygom, kai būna karas, tarkim, jeigu būtų ekstremalesnė situacija. Aišku. Taip, tada ta cheminė medžiaga gražiai užsideda ant šitos pakuotės. Ją vedame į maišelį. Taip. Ir pilk dabar iki šitos ribos, kaip pažymėjau. Tai yra, okay. Čia. Ai, aha. Davai. Taip, dedam į šitą. Įšyla dabar. Šokoladas. Kareiviškas irgi. Jau atsivalgė. Tu šiuo kaip bajorai gyvenot? Va taip atrodo. Pagrindinis maistas, jis turi kaip ir daugiausiai kalorijų, toks riebesnis iš tikrųjų, toje košė gaunasi. Su grikiais berods čia buvo. Nu nieko, maistas kaip maistas. Pragyvent užte. Nu. Okay. Skyriai, sustokit, pirmas, antras, man sakyk, žinai ką daryt. Da. Klausimas, kodėl va, būtent pasirinkai kariuomenę? Kariuomenė kaip ir nuo pat mažens domino, savo kaip ir kiekvienas turi tam tikrą svajonę, vienas būtų gaisrininkas, kas nors kitas pilotas, tai aš svajau būti kariuomenės dalim, karininku. Mhm. O kiek, pavyzdžiui, jau laiko čia būni? Čia jau bėga 3 metai ir eis 4. 4 metai? Ir kaip tau patinka? Taip, labai patinka. Atėjus prie priešo, jeigu jis, patikrinti jo gyvybingumą, mes darome į spyrį klyną. Jeigu yra gyvas, tai tikrai sureaguos. Kitas dalykas, priejus iš karto po smūgio patraukime ginklą. Iš šoną numetame. Tu šone turi į užtikrinti saugą, jeigu netyčia būtų šitoj pusėj. Pasakysiu, su trim tikrinam, tikrinu, sakau. Jo. Atverčiu jį ir žiūri, ar po jo nėra granta. Jeigu sakai granata, aš jį uždengiu, tu bėgi ir krenti ir dengiesi. Okay. Pasiruošęs tikrinti. Taip. Tikrinu. Nėra. Viskas, švarus patikrinta. Tada nuimam jo, atverčiam, nuimam webingą. Aha. Čia kaip pavyzdys. Nuimam kepurę. Sukryžiuojam rankas. Patikrinam galbūt dokumentus kažkokius, rankas ir kojas. Sukryžiuoti, patikrintas. Mhm. Čia toks kaip ir yra atžymėjimas. Okay. Na ką, draugai, padarėm visą užduotį ir iš tikrųjų buvo labai faina, niekada to gyvenime nebuvau patyręs, išbandžiau ir be to noriu paminėti, kad studijos yra visiškai nemokamos, galit studijuot, baigę mokyklą ir noriu padėkoti, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš Antanas ir čia Laisvės TV X kanale,
būtinai pasubscribinkit, palaikinkit ir apačioj pakomentuokit, kokių dar video norit pamatyti. O dabar, eik tu savo, ne čia numečiau. Granata! Granata! Wow! Ir aš jums sakau, iki greito, iki!